Sveiki sugrįžę į antrąją dalį. Tęsiasi mano kelionė. Tik dabar esu papuolęs į tokį kamštuką. Čia paralyžiuotas eismas visai. Na, bet nieko. Sakau, keletą žodelių galima pasikalbėti su jumis. Kol suksiu baranką. Tai va, biški šnektelsim. Na ir kaip jums ta pirma dalis? Ar nieko patiko? Man tai patiko, žinot, aš pirmas visada peržiūrau, kaip sumontuoju, tai nežinau, labai dar daug, žinokit, medžiagos išmečiau visokios, tiesiog, nu, kada važiuoji tiek kilometrų, tai vis tiena yra kažką pafilmuoti, tai paskui neįsirenki, tai tas norisi palikti, tai tas išmest, tai vėl ten, paskui vėl persigalvoji, vėl klyjuoji iš naujo, ai, vienu žodžiu, žinot, paskui jau beėda, tai jau vienu žodžiu, nu, taip daugmaž, sakykim, viduruką pasiliekite, kad ir to pabiški, kaip kur patrumpini kažką, kaip kur ten prailginį, priklyjuoji ir va tas ir gaunasi. Nežinau, va tokia ir kelionė ten, žinot, tik čia Prancūzija mane labai nustebino tas dalykas, kad atvažiavau, atvežiau tuos, neleido man filmuoti vienu žodžiu, sako, nenorim, kad filmuotai teritoriją, tipo, sakau, tai teritorijos nefilmuosiu, tipo, ta prasme, sakau, čia vat, tik tai, žinot, būdoj, sakau, kamera, ne, ir viskas, bet esmė tame yra, kad čia mano kolega buvo sakęs, kad sako, ten, sako, angliškai tai sunkiai susišnekėsi pas juos, tai taip, žinokit, ir buvo, aš neįsivaizduoju, jaunimas visai angliškai nekalba, ar jie nenori kalbėti, aš nesuprantu. Ir taip, sakau, tai gal ispaniškai, lenkiškai, rusiškai, ar kaip, sakau, žinot, nes, nu, vis tiek ne vieną kalbą ten šiek tiek minimaliai moku, tai galvoju, vis tiek nusikalbėti. Su vertėjais, per telefoną, vienu žodžiu, va taip va, bendravom, nu, vienu žodžiu, sunkiai, vienu žodžiu, man pavyko ten susikalbėti, bet vis viena, žinot, įsikrauni, nu, kur dingsi neįsikrovęs. Taip, tai viskas gerai pasibaigė, tik va dar noriu informacijos duoti tiem, kas galbūt mokamais keliaičiai, kur į Ispaniją važiuos ar į tą pačią vat, Prancūziją čia į šitą galą, tai vienu žodžiu, žinokit, ta prasme, blemba, kaip čia vat kiš aiktų savo, kaip. Tai vienu žodžiu, ten, kur yra mokami keliai, ne, labai daug, labai, nu, jie brangus iš tikrųjų yra. Ir noriu pasakyti, kad ne visur eina grinais atsiskaityti. Tai jau įsileidus į kelionę reikia būtinai turėti grinų ir banko kortelę. Tai tie, kurie keliaus, tai būtinai taip turėkit, nes jeigu neturėtume ten, sakykim, kortelės, tigrinų ar ko, tai neišeis. Reikia ir tą turėti. Va, ką, važiuoju dabar ilsėtis. Būčiau vietinis, tai su mašina tikrai nevažiuočiau. Nervatrevki. Na, labai įdomus tie prancūzų lenkimo manevrai. Jien lenkimo, kada kairį posūkį įsijungia, tai ir varo įjungia tol, kol neaplenkia. O vairuotojai žino, kad ten pas mus, sakykime, Vokietijoje, Lenkijoje, tai trys kartai, ne, sumirkčioja posūkis ir viskas ten, prieš lenkimą, po lenkimo ir viskas. O čia matot, jie, nu, tokia važiavimo jau taktika pas juos tikriausiai pasirinkta. Kiekvienoj valstybė yra matomai savai mokoma, jie pripranta prie to, kaip ir mes esame pripratę. Va, tokia info būtų. Pradžioje, kaip įvažiavau į Prancūziją, aišku, aš esu buvęs darbo reikalais Prancūzijoje, bet važiavau per Belgiją berods ir ten labai negiliai įlindęs, tai taip, kad neteko pasivažinėti, todėl man irgi čia yra daug naujų tokių, sakykim, bajerių važiavimo, ne? Na štai mato, čia visas tas džiaugsmas. Reikia įsimesti būdą. Vos tilpo.
einu dar pritvirtysiu ir važiuosiu kur nors dar į kitą tašką. Na, čia stoviu tokiam prekybos centre dabar, biškį laukiu krovinuko sekančio. Sakau, užsukime, pasižiūrėkime gal į kainų skirtumus kažkokius, tai vis tiek kažkiek tai bus įdomu, ne, trumpam pafilmuosiu. Pasižiūrėkite į kainą ir praeis noras. Na, čia tokios kainos nėra žiaurios. Na, trumpa ekskursija čia po tą prekybos centrą. Principas kažkoks toks panašus, kaip pas mus ten moki veži, senukai ar kažkas tai tokio ten. Nu va, reikalą tiesiog ant žiedo atlieka. Na, sveiki, iš ryto arba dieną. Vienu žodžiu, važiuojam labai pasimt rimto krovinio. O tas rimtumas viskame, kad... Yra viena dėžutė, kuris sveria 9 kg. Tai čia bus labai rimtas krovinys. Yra man tekę kažkada ir 5 kg vežt krovinį, taip vadinama, ar ne? Tai, nu aišku, viskas tuo neapsiriboja, kadangi lauksim dar daugiau krovinių. Tai su ta viena dėžutė nevažiuosi 2,5 tūkstančio kilometrų į Lietuvą, ne, ir neveši. Tai neapsimoka. Einam pažiūrėti į prancūzišką Lidlą, kas ten bus gero. Žiūrėkit, obolių ir kriaušių kainos vienodos kaip Lietuvoj. Aš apakęs. Aš apakęs. Galbūt dar kažkas tai ir pigiau. Na, žiūrėkit, tų 10 dešrelių euros kem 9. Kiek Lietuvoj? Žiūrėkit, frikadelių kaina 3,29. A Lietuvoj, kažiai, nebrangiau? Čia brandyje yra kriauklės. Yra kriauklės 500 gramų. Jų kaina 3,29. O čia štai yra šaldytos raigės. Jų kaina 8,9 gramai 2,4. Vakar vienoje parduotuvėje mačiau, kad pusė kilo
kainavo 8 eurai su kapeikom. Su centais. Tai va, čia labai aktualu yra tiems, kuriems vis knieti sužinot prancūzų delikatesų kainas. Na, čia va, vandenų ir mineralinių kainos centai. Pigiau grybų. Nu, aš va tą negazuotą pasimsiu už 3-4. Žiūrėkit, tie rando sausainiai, ir jie čia tik tai nepigiau nei pas mus Lietuvoj. Vienu žodžiu, aš apakęs dėl kainų. Kiek pas mus avokadai kainuoja? Čia tie neišnokia 9,9 centai. O čia jau pasirpia tikriausiai. Brangesni. Na, toks įdomus čia variantas gavosi, kad vienu žodžiu, toj kasoj, kur aš stovėjau, ar ne, prie tos kasos atsiskaityti, tai grynais negalėjau atsiskaityti. Sako, tik kortelė. Sakau, o kaip tik mano kortelė mašinoj buvo likus. Sakau, mašinoj, sako, palauk biškį. Nuėjau į kitą kasą. Reiškia, čekį nunešė kitai pardavėjai. Mano, kur apsiprekinu, padavė, tada toj kasoj galėjau atsiskaityti grynais. Tai va, tokie bajariukai čia. Ir tokios kainos. Labai jau įdomiai nustebino mane. Ne tai, kad įdomiai, gal nemaloniai, palyginus su Lietuva. Na, tiesiog buvo nuspręsta išvažiuoti šiandien anksčiau. Matomai, dėl to laukimo nekrenta krovinių. Yra sunki situacija su tais kroviniais. Tikrai nepavydėtina padėtis tiek mano šefam, tiek ir man, ir visiem. Noriu pasakyti, kad prancūzų fūros iš tikrųjų yra greitos. Važiuoja apie 100 tikrai, taip kad 106 kai važiuoja, tai labai iš palengvo lenki. Galbūt toks dar apie tuos kelius to pastebėjimas, kad nu, labai kalningos vietovės. Daug įkalnių, daug nuokalnių. Kada krautas važiuoji, tai labai jaučiasi tas dalykas. Bet kada važiuoji mažai pasikrovęs kilogramų, tai tikrai šeštų bėgių. Nu, bent aš į visas įkalnės šeštų bėgių užvažiuoju dabar važiuodamas. Svorio neturiu. Na, tie taksi automobiliai iš toli, tai kaip atrodo, kad atvaro, kad policija atvaro ant mergalkių. Tik tai, kad raudonos tos mergalkės. Va. Tai pasidžiaukim dar saulute, šilumą, sausais keliais, nes paskui jau vėl keisis sąlygos, oras. Tikriausiai tokie įspėjamieji ženklai, kad šerna, stirna, tipo tarp miško važiuojam, iš abiejų pusių, su pamiškas, ir vat įspėjamieji tokie, padaryta rankų darbo. Na, užvažiuosim į greitkelių tualetus. Visų pirma, tai labai puiku privatumas. Na, čia biškį kitokia sistema, bet apsieisim ir taip, viskas gerai. Kituose yra, kad, ta prasme, muzika groja, viską. Čia nėra muzikos, bet mums užteks patogumų ir tokių. Turiu apsiskus, nes jau atrodau kaip ZZ Topas. O
na, neužpykit tie, kurie auginat barzdas. Vienu žodžiu, man barzda netinka, todėl aš ir neauginu jos. Na štai, kaip aš jums atjaunėjau kokį 17 metų, ne? Nu, tą būčiau užsimiegojęs gerai, neptinės, tai žis būtų gerai. Tai va, viskas, nu, toks privatumas labai gerai yra. Užsirakina į duris, viskas. Apsiprausiai, apsiskutai ir ne tik apsako gali veidą, bet ir kitas kūno vietas. Nu, patys suprantate, ne? Gerai, tai ką, lekiam toliau, nu, važiuom link vokiečių. Na štai, po tų mažųjų maudinių net palengvėjau visas. Linkščiau pasidarė ir važiuot, ir mašiną geriau traukė. Tai va, važiuojam. Sukam baranką. Smagu, kada jums link namų važiuoji, tikrai, ar ne, vairuotojai? Jūs tą žinot, aš jūs suprantu, mes vieni kitus suprantam. A, žiūrėkit, koks mėnulis. Gražiai atrodo dangui. Bet realiai žiūrintis labai didelis. Ir tokia pilnatis. Find a place that we can face the face. Maybe show you real my hood is bad, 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 good. When it comes to rules, I worry you. Let's make some bad decisions. Na, čia kažkas tai įvykė. Koks incidentas. Nes visos tarnybos jau čia suvažiavę. Ten mačiau žmonės, kažkas kiešė rankom. Na, vienu žodžiu. Dabar 5 minutės lenks vienas kitą. Vienas neaplenkia, kitas neleidžia. Na, vienu žodžiu. Pafilmuočiau, bet tingiu. O, užleido. O, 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 jėga. Ankstus rytas Vokietijoj. Nėra ankstus čia. 10 valandų jau, bet minus 2. Vienu žodžiu varom krovinuką pasimti yra. Paruoštas čia kažkur kaimuose, matomai. Dabar visio. Iš karto varom pasimt kitą krovinį. Pasipylė kroviniai. A, vienu žodžiu, Prancūzijoje 52 valandas prastovėjau laukdamas krovinio, o tik į Vokietiją įvažiavau. Tik jis diena prasidėjo ir krovinys po krovinio. Super, kad visada tai būtų. Vaizdai tai pasakiški, bet truputį erzina važiavimas toks, nes jau kiek kilometrų važiuoju čia kalnų papėdėje vienu žodžiu. Ženklas 50, tai 30. Labai, nu, ilgas važiavimas gaunasi, likę važiuoti 20 km, bet atrodo kaip ištisa amžinybė.